Sveiki, įsijungę šią laidą, kurios pavadinimas akivaizdu, kad pakvies pasikalbėti, pasidomėti istoriją. Bet pradėdamas pagrindinę mūsų temą, aš dar gilesnį diskursą norėčiau pasiūlyti į senesnius laikus, nes jie padės galbūt suprasti, na, apskritai nelabai tipinę pasirinktą mano šiai dienai temą. Atsivilkau į studiją dvi knygas, netgi vieną mažą aš parodysiu išsyk, o apie kitą mes prabilsime netrukus. Galbūt režisierius ateityje parodys kažką ir daugiau, bet man daro įspūdį iš ties 16 amžiaus tapytojas olandų Hieronimas Boskas ir jo, na, ištisa ant medžio tapyta tokia vėlyvosios gotikos stilistika, kur paišoma malonumų sodas arba paskutinis teismas. Iš pažiūros atrodo, kad, na, ten daug visokių raudonų, krūvinų scenų, orgijų kažkokių, tačiau giliau pasinagrinėjus detalės matai, kad visi tie demonai yra skirtingi. Jie turi paskirtį, jie turi savo, na, tokią, na, siužetą. Šitą knygą ir šitą kūrėją aš prisiminiau beskaitydamas knygą, kuri neseniai pasirodė ir vadinasi Skundai Maskvai. Šiandien mūsų studijos autorius Saulius Grybkauskas. Sveiki. Istorikas, vienas iš istorijos instituto vadovų, taip pat knygų autorius ir tyrėjas, ir būtent žvelgiantis į na, mums atrodytų tokį nelabai toli esantį periodą, tačiau tuo pačiu metu jau spėjusi apaugti daugybę visokių mitų, nesusipratimų ir apskritai nesąmonių. Tai yra vėlyvasis, ar kaip čia, brandusis socializmas. Taip. Ir kodėl jis svarbus? Jis svarbus ilgąją prasme kaip mokslui, bet visgi aš jį prisiminiau po tokio mažo skandalėlį šį rudenį nuskambėjusio, kai buvo paskelbta, kad kelios dešimtis Seimo narių, na, nutilėjo komunistų partijos, reiškia, tą narystę. Aš visgi pradėti norėčiau ne nuo šito skandalo ir netgi apskritai gal apie jį net nenorėčiau kalbėti, aš norėčiau apie aplinkybes, Sauliau, nes, kaip suprantu, kad tam, kad parašytum štai tokią knygą, pilną dokumentų, įrodymų, na ir apskritai tokių įdomių aplinkybių, teko važinėti į Maskvą iki pat vos ne, na, pandemijos. Aš norėčiau apie aplinkybes, kaip ten viskas buvo, kaip ten priėmė tą blogą irštvą ir kokios sąlygos dirbti tenai buvo. Tai iš tiesų aš važiuoju kiekvienais metais, važiuodavau, kol nebuvo pandemijos. Galima sakyti, net kai pandemija prasidėjo, jau pačioj pradžioj, vis tiek aš dar ištrūkau ir būtent 20 metais čia vasario mėnesį važiavau jau, galima sakyti, aplinkui jau kaip ir šurmuliavo, kaip ir atrodė, kad jau COVID-as, kaip jau ir pandemija, mes žinojom tos apie tai, informaciją turėjom. Bet aš vis tiek, na, nuvažiavau, 2 savaitės padirbau, spėjau apsisukti ir grįžau. O per tas 2 savaitės būtent ką aš padariau, tai būtent pasikėliau šitą bylą, kurią jau anksčiau buvau nusimatęs, 2019 metais. Nes prieš tai aš kasmet stengdavausi bent po vieną kartą išvykti į Maskvą. Kaip sakote, tą blogio irštvą, tai tenais, matot, kurį laiką archyvas tas labai svarbus, kuris yra vadinamas Ergany, tai naujausios istorijos archyvas, kuriame yra kompartijos tokie dokumentai, tai aukščiausios politinės valdžios dokumentai. Tai aš bandydavau pasiekti, vis kažką naujo atrasti, na, kurie yra svarbus mano tyrimams. Tai tenais vyko, karts nuo karto vyksta, dabar aš nežinau ar vyksta, bet anksčiau būdavo tokie kaip ir išslaptinimo procesai tokie. Tai kiekvienais metais atvažiuodamas kažką naujo surandi. Tai vienus dokumentų grupę vieną išslaptino, tai kitą. Tai aš dirbau tada su aparato, tokio CK aparato bylomis, skyriai visokiausi, sekretoriatai. Ir man tas labai įdomu buvo ne tik tai Lietuvą randant, bet ir kitas sovietinės respublikas, kaip Maskva elgdavosi su tom sovietiniam respublikom. Na ir čia grinai kolegė man padėjo, aš pamačiau ją užsivertusią bylom, daug bylų ant stalo pažyrusių tokių. Ir su ją pradėjom šnekėti ir sako, čia va skundai, skaitinėjau. Aš pagalvojau, tai kad ir apie Lietuvą turėtų būti kažkokia tai byla. Ir pasižiūrėjęs apyrašus, ten suradau kaip tik, kad byla konkrečiai Lietuvai apie prasižengimus, nusikaltimus sovietinės Lietuvos vadovų. Tai sužinojęs tą 19 metais, aš pasižymėjau ją, o 20 metais, kaip minėjau, atvažiavau skaityti. Ir iš tiesų, kai užsakiau tą bylą, kai pradėjau skaityti, atsiverčiau per vidurį ir man galbūt ir pasisekė atsiversti, na, tokį dokumentą, kuris, na, daug ką paaiškina. mano studijose, mano tyrimuose, kadangi aš tyrinėjau nomenklatūrą, valdžią, galios ryšius, santykius. Man tas labai įdomu ir kai pradėjau skaityti, supratau, kad, žinot, gandai yra gandai, skundai yra skundai, pletkai yra pletkai, bet tenais yra kažkas tai tikro. Vat. O kaip tas pats požiūris, visgi man keistai atrodytų, šalis, kuri faktiškai eina karo link ir su Lietuva vis mažiau turi santykius, taiga įsileidžia mokslininkus, kurie ko gero nieko gero neparašys apie ją. Būdavo kažkokių žmogiškų santykių, ar čia viskas tiesiog laiškai, profesionalu ir niekas niekada nieko nesakė, ko tu čia lendi? Ne, tai taip, tas atvykimas, žinot, vis tiek palaikytos, kaip jūs sakote, žmoniškus santykius. Tai vienas dalykas, kad ir kažkokių dovanų iš Lietuvos, čia yra tradicija, mes istorikai to esame išmokę iš vyresnėsės kartos, kai važiuodavo į Maskvą, kad reikia kažką tai ir susipažinimui, prisistatyti, kažką nuvežti, padovanoti, pakalbėti, bet sakyčiau, mes tuo metu bent jau turėjome daug gandų, žinot, apie Maskvą, kad čia mums neduos, čia nuo mūsų nuslėps kažką. Aišku, yra galbūt specifiniai dokumentai, kurio jeigu ieškai, kur tenais kokio kito pobūdžio dokumentai, bet čia esi kaip eilinis, paprastas mokslininkas kartu su visais. Ten ir amerikiečius sutinki, ir britus, ir kitus. Ir tik tai vienintelis dalykas, galbūt skirtumas tas, kad brangios kopijos. Tau yra brangiau negu rusam patiem. Tu nesi Rusijos pilietis, tai vadinasi, už kopijas visus tuos dalykus moki trigubai brangiau. O tie popieriai, tikrai popieriai, ne mikrofilmai, ne kažkas neskaitmenizuota, tiesiog sėdi ir vartai bylas. Ne, tai yra ir mikrofilmai, tai dauguma yra mikrofilmuose, tuose vadinamuose katuškėse, ne? Tai, bet va šita byla buvo popierinė. Tai dėl ko man labai patiko ir tas dalykas, kad Maskvoje ten, žinot, veikia tokia rutina, biurokratija, kad nedaugiau negu 5 katuškės per dieną gali užsakyti. Jeigu užsakai vieną dieną, tai kitą dieną negausi, dar kitą dieną gausi. Tai tokių daug tarybinių, tokių sovietinių apribojimų tikrai tu gali jausti, kad tą dvelgsmą tos epochos, kad ten lietai dirba, tikrai. O leidimo kažkokio reikdavo ten, kurį ten duoda glavlytės ar kaip ten kokia nors institucija? Ne. Tenais, bet dokumentus visus reikia iš anksto, aišku, pristatyti, kad tu esi tenais raštą, palydinti tą raštą, ne, ten iš istorijos instituto atsivežti, kad tu čia esi toks, atsiųsti ten iš anksto. Jūs suprantate, kad čia jau praeitis, ar ne? Šitas užsidarė jums šaltinis. Taip, yra užsidaręs, bet žinot, aš esu daug surinkęs medžiagos tos. Tai ką aš čia publikuoju, tai yra labai maža dalelė tik tai, nes vienas dalykas daug yra sukonspektuota, prisirašyta, perskaityta, o čia tiesiog ką aš pamačiau ir pasakiau, reikia imti, nes tai yra įdomu, tai yra labai svarbu. Ir labai gerai padarėte, paėmėm, tai imkim prie esmės, slapti nomenklatūros laiškai. Tai vat aš norėčiau suprasti ir kad žiūrovai suprastų principas, kas rašė skundus, kas juos gaudavo, kas skaitė, kas priimdavo kokius nors sprendimus ir apskritai kas iš to. Taip. Rašė visi. Rašė labai daug žmonių. Iš visokiausių sluoksnių. Įvairių žmonės. Aišku, po to profesionalėjo. Galima sakyti, atsirado tie vadinami kliausninkai, skundų rašytojai, ne, kurie atmušė ranką, kaip rašyti. Čia tikrai labai įdomu pasižiūrėti, kad ta frazeologija, žodyną, kaip reikia rašyti, nuo ko pradėti, koks įvadas turi būti, į ką apeliuoti. Tai, bet iš tiesų masė tų laiškų buvo, jeigu per vienus metus, aš kadangi ne tik tai šituos laiškus skaičiau, tyriau ir medžiagą, kurie aplinkui yra, tai bendrasis skyrius buvo toks opščiai dėl TSKP-CK, kuris buvo atsakingas už visą tą industriją, tą visą laiškų peržiūrą. Per vienus metus, tarkim, 77 metais 1 200 000 laiškų, kurios gaudavo respublikų iš CK, opkomai, tie vadinami Rusijos ryčių ir TSKP-CK pusė jų gaudavo. Tai didelė masė laiškų ir tas bendrasis skyrius turėjo laiškų poskirį, tokį padadėl vadinamą. Ir ten buvo darbuotojai, kurie čia pat skaitydavo ir spręsdavo, čia tinkamas, netinkamas laiškas ir ten tikrai neįtikėtinai dideli skaičiai. Tokių laiškų gaunamų, ten keliasdešimt laiškų reikėdavo vienam darbuotojui peržiūrėti per dieną, ne, ten su jais susipažinti, nuspręsti. Na ir po to čia kaip ir ta laiškų vadyba tokia industrija vyko, kad atsakingiam skyriam duodama tie, kurie turi kuruoti, kurie atsakingi už tos klausimus. Kiti laiškai persiunčiami į tą pačią Lietuvą gražinami. Didžioji dalis, ko gero, ne? Taip, taip ir svarbiausia, kad prašytojai, tie, kurie rašė tos laiškus skundus, jie netgi prašydavo, kad nesiųskit atgal, nes sako, jūs tikrai, nu ką, užgesinsit šitą reikalą. Bet, na, žinot, tokią masę tai neapdorodavo tinkamai ir suprasti reikia. Taip. Žinau, ar kas pajėgus palyginti tą Lietuvos indėlį skundžiant, ar mes čia kažkaip išsiskiriam, ar tiesiog ten buvo vienas bendras katlas, niekas pagal tautybės nerušiuodavo, kad čia Lietuva skundžia daugiau už Kirgiziją ar panašiai, kaip jums atrodo? Čia reikėtų tyrinėti, aš manau, kad toliau einant, ten tyriant galima surasti šitos dalykus, bet ką aš esu pastebėjęs, kadangi tyrinėjau nuo Stalino laikotarpio, tie laiškai, kai eina, tai lietuviai vis labiau ir labiau atranda tą Maskvą, išmoksta rašyti, kaip rašyti, tą frazeologiją, žodyną visą tai valdo. Tai jeigu žiūrėsim kokį Stalino laikotarpį, Chruščiovo laikotarpio, tenais taip pradžią pačią, buvo toks, nu, toks organas, kaip, sakykime, KPK, tai komitet partinava kontrolė, tai komitetas kontrolės, tai jisai ten tirdavo, žinot, nomenklatūros prasižengimus, visus ten personalinės bylas vesdavo. Tai iš pradžių lietuviai labai taip iš Lietuvos tokie, na, tokie vangus, atsargus būdavo laiškai. Nu, ir rusiškai reikėjo išmokti rašyti dar. Bet, žinot, po truputį, na, tas įsivažiavo ir tikrai pradėjo rašyti, na, daug tų laiškų. Daug ir gražiai. Taip, išmokau rašyti. Taip. Jūs savo knygoje pradedate nuo tokio epinio, sakyčiau, konflikto, titanų kova. Ten Paleckis, vienas iš tų saulę parvežusių piliečių, kovoja su Pušiniu, ar ne? Tokia brolė buvo žmogaus. Taip. Galit, na, trumpai paaiškinti, kas ten buvo, nes tokios aistros ir tokio literatūrinio, kaip sakyčiau, netgi polėkio galima rasti netgi tose turbūt knygose, kuris mums mokykloje kažkada tai ten iš tų klasikų. Na, kitaip tariant, Paleckis labai aistringai prašo, koks jis yra mylintis komunistas Lietuvą. Kas ten darėsi visgi? Ten, galima sakyti, tokio nacionalinio komunizmo pati viršūnė šitas dokumentas yra. Čia nuo 47-48 metų prasideda tas, na, galima sakyti, Paleckio knyga pasirodo tokia Stavitskaitė Lietuva, kuris pristato Rusijoje, rusams, Sovietų sąjungos plačiam skaitytojui apie sovietinę Lietuvą papasakoja. Ir puikiai sutinkama ta knyga, Maskvoje puikios recenzijos, bet paskaito Pušinis, paskaito kiti, na, netinka, ten daug nacionalizmo yra, daug yra Kudirkos, ten Basanavičiaus, kitų dalykų. Na ir parašo blogą recenziją, tenais Niunka, man atrodo. O Pušinis čia ortodoksas kažkoks, ne, bolševikas? Jo, jis komunistas nuo senų laikų, jisai iš Rusijos yra kilęs ir jisai partijos narys, ten vos ne po revoliucijos iš karto tapęs, tenais labai didelį stažą turintis ir tuo metu įtaką, bet labai umaus būdo tokio. O Paleckis bando, matot, integruoti tą vadinama kultūrinė aplinka, tai yra Kudirka, Basanavičių, ir tai sulieti kartu su ideologija, su visu to leninizmu ir parodyti, kad tai naudinga, kad iš esmės tai naudinga Kudirką įdarbinti, Basanavičių įdarbinti, nes tada žmonės atpažįsta ir tai yra tautinis tas komunizmas. Ir žmonėm kaip ir ta ideologija tampa sava, priimtina, labiau suprantama. Bet buvo kita grupė žmonių, tokių ortodoksinių komunistų, kurie sakė, nu ne, reikia iš klasinių pozicijų žiūrėti, čia per daug dėmesio tiem nereikia kreipti, reikia juos biški truputį laikyti nuo šalyje. Arba visai jų neminėti, atėjo nuo spalio revoliucijos vos nepradėti viską. Apie tos nacionalistus dar pakalbėsime, kuo ten baigėsi su šituo ginču ir skundais. Ten atvažiavo kažkoks revizorius ar tiesiog atsiuntė į Lietuvą ir sakė, gyvenkit draugiškai. Taip, matot, Paleckis irgi buvo nepėšęs, jisai turėjo gerų ryšių Maskvoje ir, man atrodo, Maskvai netgi patiko. Jie imponavo tai, kad yra diskusija, kažkokia ginčas, o žinot, kur yra skaldyk ir valdyk, taip pat veikia toj sistemoje. Nors buvo daug kalbama apie kolektyvinę vadovavimą, kad čia principai tokie, žinot, visi susitelkia, vadovauja bendrai, bet iš esmės tai Paleckis atsitraukė, jis tam plenume vienam 52 metais, 15 buvo stipriai daužomas. Galima sakyti, kad, na, kiekvienas, kuris ėjo į tribūną, jautė pareigą kažką ant Paleckio pašnekėti. Bet po to netrukus buvo 7 suvažiavimas, jisai atsitraukė, patgailestavo šiek tiek. Taip, ir, na, tai ir išliko, bet kas įdomiausia, kad jis tam suvažiavime netgi TSKP, CK, kandidatas į CK narius tapo. Jis paaukštintas tapo netgi. Pažvelkim truputį giliau į tą aplinkybę, kuri privertė gerąjį komunistą kovoti su blogaisiais komunistais Paleckį. Iš kur kilo apskritai mintis, kad reikia Kudirką ir Basanavičių pasiimti, reiškia, iš buržuazinio nacionalizmo to viso liūno? Ir ar tai buvo visgi toks pragmatiškas tų šiknių požiūris, kad reikėtų daugiau saviškių, nes kitai bus daug rusų, ar ne? Aš teisingai suprantu šitą jų slaptą mintį, kuris... Galima sakyti ir taip, bet aš vis tik nesuvešiu viską vien tik į tokį supaprastinimą. Nes vis tik, jeigu pasižiūrėsime, kas buvo Paleckis, tai vis tiek tas kultūrinis milių, tas tarpukario jį veikia, jis iš to išeina. Ir jam tas svarbu rašytojų ratas. Aišku, jie sovietizuojasi greitai rašytojai, bet jiegi dar kol kas nesigaudo. Jie 46 metais, žinote, kaip čia buvo Ždanovščina ta vadinama, dar Zvezda, kur kritikuojama net Ždanovo paleista, ir Lietuvoje čia talžė rašytojus. Tai jie vos neverkdami sakė, kad, žiūrėkit, mums reikia mokytis, mes nesuprantam, mes stengiamės, bet mes nesuprantam, kas tas, mes studijuojam. Ir jeigu pasižiūrėsim netgi ir patį Paleckį, jisai sako, aš skaitau Leniną, aš mokausi, aš Staliną skaitau Leniną, man reikia išmokti, bet aš studijuoju ir noriu suprasti, išmokti, tobulėti. Ir iš dalies taip ir buvo. Paleckis atrado labai saugius apkasus. Vienas dalykas, kad jisai tai daro dėl to, ir Maskvai jisai tą sakė, kad jisai daro dėl to, kad jisai, mūsų ideologija būtų labiau veiksminga, ta komunistinė. Kita vertus, jis, aišku, turėjo ir norėjo remti vis tiek tą kultūrinį lauką šiek tiek. Ir daugelis rašytojų, Venslova, kiti jį labai palaikė ten. O kas atsitiko Latvijoje, visgi ten persistengta buvo, nes iš to reikalo ir jie nukentėjo, ir paskui gal galim truputį palyginti dvi kaiminės šalis, kuriuose ta pati idėja baigėsi gana skirtingais demografiniais rezultatais. Taip, Latvijai ėjo dar stipriau. Ten viskas anksčiau prasidėjo, kadangi pramonės struktūra visai kitokia buvo, ir plėtra ekonomikos buvo visai kita. Ir galima sakyti, kad jau po Berijos visų šitų viražų 53 metais, kai jisai bandė padaryti, atėjo Latvių nacionaliniai komunistai, tai Berklavs, ten Krūminš, kiti, jie iš viso pradėjo tą latvizaciją stumti labai stipriai, kad sąjunginę pramonę stabdyti, kad čia reikia plėtoti tik tai tą vietinę lengvąją pramonę, kuri tarnautų tik tai Latvijos tikslams, kad per daug išnaudojama sąjunginiam pramoniai. Sąjunginė pramonė pritraukia imigrantus į Respubliką, kad reikia tai kažkaip tai apriboti. Ir gana drąsiai ėjo, išsiuntė atgal antrąjį sekretorių, kurį Maskva pradėjo siūsti čia nuo 55–56 metų. Lietuva ir Latvija tiesa buvo dar ir prie Stalino, bet po to pertrauka buvo, po to vėl atsiuntė 55–56. Ir Latvijai drąsiai tiesiog jį išsiuntė atgal namo, neišrinkė į CK, Maskva neturėjo ką daryti. Čia buvo įžūlu, ne? Tai buvo, taip, labai įžūlu ir... Bet kartu su tuo Latvijai neteko tokio kanalo. Antrasis sekretorius, matot, jisai žinojo ten nuotaikas Maskvoje. Jisai buvo iš to CK skyriaus, kur organizacinio partinio darbo skyrius, kur kadravikai visi sėdėjo, kur žinojo, kokios nuotaikos. Ten, ką Chruščiovas kalba, tas svarbu, įdomu, svarbu, bet dar svarbu, ką aparatas mano. Tai jie atsisakė, nukirto patys tą ryšį ir po to 59 metais realiai irgi dėl skundų, galima sakyti, skundai buvo panaudoti kaip priežastis pradėti valymus ir Latvių nacionaliniai komunistai, Berklavsas, ten kiti buvo, visa vadovybė, 200 žmonių neteko pareigų. Išvalyti buvo visiškai ir atėjo stalinistas Pelšė. Arvits Pelšė, kuris buvo Suslovo žmogus ir faktiškai prasidėjo toks, galima sakyti, regresas Latvijai. Jie viską darė atvirkščiai negu nacionaliniai komunistai. Jeigu negalima sąjunginių įmonių statyti, jeigu jūs norite apriboti, beje, prieš tai dar baltarusiam bylas pradėjo kelti tie Latvių nacionaliniai komunistai, kad jie nevažiuotų čionai į Latviją. Tai čia sakydavo atvirkščiai viską. Ir netgi tas įdomu, kai jau Maskvoje prasidėjo kita linija, kai sakė, žinote, kad reikia Respublikom daugiau valdžios, liaudės ūkio tarybos, prasidėjo ten kitos iniciatyvos, kad čia Respublika turėtų daugiau spręsti, tai ir kad reikia kurti teritorinį planavimą, strategijas, mažus miestelius vystyti, sostinės riboti, kad netaptų tokiais dideliais miestais, per dideliais, o tie miestai pritraukia pagrindę imigrantus. Tai visiškai kalbančius, Azijos visokiai taip, žmonės. Taip. Tai faktiškai Latvija nukentėjo dėl šito tokio nemaišto, bet turbūt tokio gudraus manevro, kuris baigėsi gana dramatiškai. Ir mes turim tokią demografinę turbūt ir situaciją, turbūt dėka šito visą epizodą istorinį, ar ne? Taip, 59 metai, taip, ir Sniečkus išvengė šito dalyko. Tai vat Sniečkus, aš norėjau poną Antaną paklausti, poną draugą, koks jisai ponas? Draugas Matas, taip. Jo, kuo jisai, vat, o tuo metu Lietuvoje, kuo jis čia gudrus, ir aš čia tokių visokių kalbų būdavo, kad va, tas tai gerai čia valdė maždaug, ūkininkas buvo, kas ten per tipas buvo, taip, na, nevertinant labai asmenybės, bet jo veiksmai, jisai gudrus buvo, ne toks ūkiškas žmogus, ar kas? Taip, taip, jis tikrai, reikia pripažinti, kad jis turėjo gerą politinę nuovoką, jis žinojo, sekė nuotaikas, tenais turėjo, na, ir ryšių Maskvoje gerų. Sakydavo turbūt per tuos žydus, kurie čionais yra aparate dirba, jisai turėjo, pavyzdžiui, per Zimaną. Jam labai svarbus buvo Gendrikas Zimanas, ideologas. Jis niekada nebuvo vyriausių ideologų, niekada nebuvo CK sekretoriumi. Bet jisai buvo Tiesos redaktoriumi, po to Komunistas žurnalo redaktoriumi, ir jis turėjo puikius ryšius Maskvoje. Ir galima sakyti, kad jisai daug kūrė, konstravo tą ideologinę visą kryptį. Tai jisai turėjo tikrai, jo žmona žydė taip pat buvo, bet čia ne tiek tas tautiškumas svarbu, bet kad jisai per tuos ryšius Maskvoje, jis jautė tas nuotaikas, sekė jas, ir aišku Suslovas. Jis buvo geruose santykiuose su Mihailu Suslovu, kuris buvo sovietų pilkasis kardinolas, antras žmogus partijoje, labai įtakingas. Ir kadangi Suslovas 44-46 metais, na, jisai čia dirbo, Ir kaip sakoma, kai kurie gandai sako, kad netgi yra Sniečkus jam pagelbėjęs, nes buvo prieš jį ten taip pat, kad na, tenais kažkokius daiktus jis pasisavino iš Vokietijos, tos vadinamus po karo, kurie keliavo, čia žinote, buvo. Tiesiog pavogė trofėjus kažkokius? Nu, trofėjinius dalykus, jo, kad jie keliavo. Čia nėra išaiškintas, bet tiek yra iš atsiminimų kažkas, tai va tokios nuobiros, ir kad Sniečkus užtikrino, kad taip nėra, ir pagelbėjo jam. Bet tai tie dalykai, melioracija, ten visokie kiti reikalai prie Sniečkaus atsitikę, tai jie yra kaip vertintini, ar galima sakyti, čia mažesnis blogis, negu kad būtų įvykęs, jeigu būtų jie kaip Latvijoje elgesi, ar kaip vertinti galima būtų, na, tokį daryti prielaidą, turbūt vertinimo nėra, turbūt galtinio Sniečkaus įtaka. Taip, tiesą sakant, melioracija, tai ta programa prasideda 66 metais jau Sniečkaus, jau galima sakyti, na, paskutiniai 7-8 gyvenimo metai, bet čia sąjunginė programa. Sąjunginė programa, bet kas labai įdomu, kad labai skirtingai reaguoja. Latviai skirtingai reaguoja. Latviai jau pasikeitė, Pelšė, jau Pelšė yra, jau Pelšė netgi į CK KPSS išvažiuoja, jau jisai Maskva, jisai paaukštinamas, jis politbiuro narių tampa, ateina Vosas toks. Tai ir ten matosi, kaip jie taip su nepasitikėjimu ir nenoriai priima tą melioracijos, tą visą programą. Nagi, o Sniečkaus aplinka, nu, jie džiaugiasi, nes tai, kaip sakau, nuo gamyklos link fermos. Čia yra jų sritys, žemės ūkis, kur vietinė valdžia kontroliuoja. Žemės ūkio gamyba, žemės ūkis, lengvoji pramonė, čia turi įtaką, CK Lietuvos jau. Jau, kad koks nors gamykla monstras pastatytas, kuris ten valdomas iš centro, nesvarbus ten koks nors, aišku. Taip, ten ypač ta devetka, žinot, ta karinio pramoninio komplekso 9 tos ministerijos, kurios faktiškai, na, organizavo karinę gamybą, tai sunkioji pramonė priklausė tam, ir ten sovietinės Lietuvos valdžia turėjo labai ribotą įtaką tenais veikti. Per partiškumą muždavo, aišku, buvo nubaudę netgi Oktebur Burdenko, tas garsus, žinote, kuris buvo po to platformininkas, tų Petiorkų gamyklos direktorius, generalinis susivienimo, kur ten labai įtakingas. Tai jam yra buvo partinė bauda išrašę, rado būdą, jisai, na, norėjo tapti labai savarankišku, neklausyti čia Sniečkaus aplinkos, tai rado baudą vis tiek, kaip pagauti, ir partinė bauda nubaudė. Paminėjot trumpai šituos vadinamosius generalgubernatorius, tai ar jie tikrai tokie buvo įtakingi ir svarbus, būtent antrieji sekretoriai, kurie, kaip suprantu, visada būdavo arba rusai, arba iš kitų respublikų, jie tarsi tokie vietininkai, kuriais pasitikėjo, o tą jų vadą partijos statydavo vietinė, ne komunista. Kokie Lietuvoje buvo ir kuo jie pasižymėjo apskritai? jie buvo tikrai įtakingi ir, matot, kuo mažesnė respublika, kuo mažiau įtakos jinai turėjo visam Sovietų Sąjungos visam kontekste, tuo tie antrieji sekretoriai buvo įtakingesni. Nes aš esu tai analizavęs, tyrinėjęs viso Sovietų Sąjungos antrosius sekretorius, va, kaip tokį politinį institutą. Tai ką aš pamačiau, kad, žinot, na, lyginant Lietuvą, kokią Latviją, kokią įtaką turėjo antrieji sekretoriai ir kokį Kazakstaną antrasis sekretorius. Tai Kunajevui tu daug nepašūkausi, ne, kad tu ir Maskvos statytinis, iš skyriaus atsiųstas CKKPSS, bet jisai buvo čia Kazakstane tas Kunajevas. Taip, Kazakstano pirmasis sekretorius, ilgametis asmeninis Brežnevo draugas, taip, kadangi pažįstami dar, kada Brežnevas buvo pirmasis sekretorius Kazakstane. Tai, žinot, arba Gruzijoje, vėlgi prie Ševardnadzės būdavo irgi antrieji sekretoriai, bet Gruzijos pirmasis irgi jisai kandidatas į politbiuro narius, tai aukštas lygis jau. Tai priklauso, na, visai kitą kategoriją, galima sakyti, nors visos respublikos lygios, bet vis tiek jos skiriasi. Tai čia antrieji sekretoriai tikrai turėjo didesnį įtaką, bet vis tiek pirmasis buvo šeimininkas. Netgi ir toks vangus, sunkiai pavaikštantis Petras Griškevičius, jisai turėjo vis tiek, na, didesnė įtaka, jisai buvo atsakingas už šitą sovietinę respubliką. Galbūt tik tai, kada Songailo, labai trumpas laikotarpis buvo, nes Songailo realiai pasidavė Mitkinui. Mitkinas viską koordinavo, kontroliavo šitą respubliką, kol Songailos neišmetė. Netgi bananų balius ir visas šitas dalykas išėjo ne iš Songailos, čia iš Mitkino idėja visą tą buvo. Tai iš tiesų, jeigu taip žiūrėsime, tai antrasis sekretorius labai, labai įdomus tas galios šiek tiek pasiskirstimas yra. Kai aš sakau, kartais sovietų valdžia mėgo vaidinti gerai sekretorių ir blogai sekretorių. Tai tas antrasis buvo blogietis. Žinote, tą multiplikacinį filmą tarybinį, kur yra gerasis ir blogasis veikia tenais tokie galima ir negalima. Tai tas, kuris sako negalima, tai jis buvo kaip ir blogasis. Tai tas antrasis sekretorius, jis atvažiuoja čionai ir jisai veikia kaip, kuris neleidžia, kuris kontroliuoja. Ir tai sudaro tokį įspūdį, kad pirmasis tada geras gaunasi sekretorius, jisai rūpinasi kultūrą, jisai rūpinasi inteligentiją ir kartais pasako netgi saviem klientam, žinai, aš daugiau padaryčiau, bet va tas va yra, man trukdo čia. Be abejo. Aš norėčiau truputį į spalvingesnius dar vandenis nerti. Aš nežinau, jūs įdėjote į knygą šitą skundą 68 metų kovo 25-osios, tai yra apie aistras. Aš negaliu nepacituoti, nes yra iš tiesų jisai, na, vertingas ir norėčiau truputį po to pakalbėti apie tą komunistų gyvenimą arba moralę, kaip sakant. Tai gerbiamas draugė Kapitanovai, esam priversti kreiptis jūs tokių klausimų. Mums neseniai įvyko kaimynų suvažiavimas, pirmoji sekretorė išrinktas draugas Morkūnas, neturėjom priekaištų, jeigu ne amoralus jo gyvenimo būdas. 67 metų rugsėjį, būdamas komandiruoti į Kaišiadorių rajoną, jis girtas voliojosi lovoje su Paradauskaitė, rajono komiteto antrąją sekretorę, tai atsitiktinai pamatė Genevičius, ten komiteto sekretorius ir bendrojo skyrio draugė Stavitskaitė, ir tai vyko draugės Paradauskaitės bute. Sužinojo viskas aktyvas, mes juos šefuojam, galima būtų gal ir atleisti, sako, jei jis nepalaikytų artimų ryšių su 23-osios mūsų miesto mokyklos mokytoja Vida Lopetaitė, viena gyvena 3 kambarių bute ir reiškia, draugas Morkūnas baigė naktinėmis išgirstumis jos bute, vis tai žino, miesto aktyvas mato ir taip toliau, panašiai dar ten minima moterų pono Morkūno, draugo Morkūno gyvenime. Tai visgi kiek tokių rasdavot, ar čia visgi tokia išimtis, kad skūstų va tokia, na, nepadoro elgesi ir sprendimo prašyti Maskvai suvaldytą Kazanovą. Taip, yra žinokit, tokių panašių skundų, kai kurių neįtikėtinų. Yra ne vien tik taip apie va, tokio aukščiausio lygmens politikos, nu, funkcionierius, bet ir apie raikomų, miesto komitetų sekretorius tą patį, kai aš pasakysiu galbūt tiek, kad iš pradžių aš ir buvau skeptiškas, kai pradedi skaityti, na, su žmonėms susitinki, tarkim, interviu darai ir yra man atnešę, parodė, sako, važiūrėk, koks skundas ant manęs buvo, nuskaitai, nu, neįtikėtina, ten išsigalvojimai tokie. Bet kas šitam skundė labai įdomu man, Sniečkaus reakcija ir laiškas, kaip ir netitinka tikrovės, kaip ir buvo liudininkai, kaip ir jie ten nieko nedarė blogo. Bet vis tiek, žinote, įsikvietė, Morkūną įsikvietė, komjaunimo, jisai buvo pirmasis sekretorius, įsikvietė, paauklėjo, paaiškino, kad taip, na, nereikia daryti, negalima taip daryti. Tai faktiškai kaip ir prieštaravimas atrodytų, ne, jeigu jisai nieko blogo nedarė, viską, tai kam čia nais. Bet esi, tavo reputacija, tu esi kaip ir komsomolo lyderis sovietinės Lietuvos, tu turi jau žiūrėti, na, ką darai, su kuo susitinki, su kuo kalbėsi. Dar vienas, nu, neatsiejamas to viso vadinamojo komunistinio elito gyvenimo ir poilsio ir būdas, tai yra medžioklės. Taip. Esate nagrinėjęs nemažai ir galbūt galėtumėt palyginti, tarkim, Sniečkaus medžioklės su Griškevičiaus, arba apskritai kokios svarbos ir kokio didumo ten buvo tie renginiai, kokie inventorius ar kiek ten tų mašinų važiuodavo, nes čia, kaip suprantu, labai svarbu jiems buvo, tai ten spręsdavo reikalus, ar ne? Taip, tai iš tiesų keistai ir stebėtinai atrodo, kad taip svarbi ta medžioklė buvo, bet tai buvo pagrindinis užsiėmimas, tas kultmasinis, tas podarbinis, kuriem ruoždavosi, netgi darbo metu ruoždavosi, ten derindavo. Na, šeštadienį tai būdavo, jeigu medžioklės sezonas, tai ten faktiškai vos ne labai dažnas šeštadienis buvo paskirtas medžiokliai. Bet tai nėra tik tai, žinot, vaikų toks žaidimas, pasišaudimas. Realūs dalykai labai svarbus buvo sprendžiami būtent medžioklės metu. Ir, na, vienas dalykas, kas yra įdomu, kad kaip parenkama, su kuo medžiosi tu. Su kuo yra pirmasis būrenis, antrasis būrenis valdžios, tai čia pagal hierarchiją. Tai kiek aš lyginau, pavyzdžiui, Latvijos nomenklatūros pirmasis medžiotojų būrenis, tai ten viskas yra paprasta, biuro nariai. Generolai dar tenais, kadangi yra, na, Pabaltijo karinės apygardos vadas tenais, būtinai jisai reziduoja Girigoje, tai aišku, jisai yra įtrauktas į tą būrelį. Ir visi draugiai važiuoja, visi medžioja tvarkingai. Ten valgo sasiskas, užgeria, tvarkoja viskas. Bet čia darydavo kitaip ir čia nuo Sniečkaus pareina, kad ne visus antrosius sekretorius kviesdavo. Ir kas labai įdomu, pavyzdžiui, tokį Harazovą, kurį aš kalbinau Maskvoje, buvau kelis kartus susitikęs, jis buvo generalgubernatorius ir antrasis sekretorius čia pas mus, jis nebuvo kviečiamas, jam buvo padarytas kitas būrenis visai, kadangi per daug, kad daug negirdėtų, nesikištų, ir labai įdomus atvejis yra, taip, kad įsiskiria tie būreliai, na ir jų, aišku, metu visokiausių dalykų atsitikdavo, tai vieną, ką aš čia radau dokumentą apie Šepečio akies sužalojimą. Tai yra sekretorius CK ideologija. Šepetis buvo ir, na, medžioklė buvo ir Petras Griškevičius, pirmasis sekretorius. Šaudamas, ten tiesiog buvo